Sveiki visi, su jumis esu aš Klaidas ir su draugu. To pačiu kaip visą laiką. Ja, kaip visada, tai yra Justu, nes jis savo vardą nemoka. Taip, ką, tai kaip matot, kaip daugumą kartų esam Minecraft'e ir žaidžiam šį kartą minigame, kuris vadinasi Egg Wars. Man atrodo, aš jį vieną kartą esu filmavęs, bet šiaip man jis žiauriai nepatinka, tiesiog jis mane privertė. Tai teks pažaisti. Deja. Ja, deja. O, einam į Area 51. Mačiau, vienas iš 24. Ateiviai bus? Nežinau, nematęs aš dar šitą mapą. Čia įdėjo 4 naujus mapus. Spėjau, kad vidury bus kosminė ateivių lėkštė. Net nebėjau. Gal. Varom į ping. Ping šiaip? Jep. Ir dėl mano Minecraft niko, čia matot, Juodasis Radžis YouTube. Tai aš jį pasikeičiau, kai dar buvau Juodasis Radžis. Vieną dieną prieš pasikeičiant niką, tai toks biški fail. Žinai ką dabar padaryk? Kadangi pasirinkom Pink Sheep. Mane pertraukė, aš dar nebaigiau. Mane rūpia. Nu, okei, sorry. Tai, kaip matot, aš esu Texture Pack'ą užsidėjęs. Tai aš ir. Jeigu kažkam iš jūsų patinka, tai jo pavadinimas yra Pure BD Craft. Tai galit parsisiųst, čia matot linką. Tai jo. Ok, dabar ką norėjai sakyti? Kad reikėtų tau dėti Pink Sheep garsą trolololololo. Jis sako lololololo, o ne trolololo. Aš jau žinai. Kas čia ledas, tipo? Čia, jo. Jaučiu. Wow, pas mane jis atrodo permatomas visiškai. Galbūt ten barrier. Jeigu kas nežinot, tai tas barrier blokas yra nematomas. Nu, tiesiog blokas, kuris yra, bet jis neturi. Jis nematomas. Mano, žinai, tas texture skinas paverčia Steve'ą tokiu creepy. Vapšė. Ir aš tipo nukritau nuo parkūro, ane? Ir aš tiesiai... O čia Steve'as, tipo? Jo. Čia? Jo. What the fuck? Ir aš ant Steve'o face atsirandu ir aš vos ant kartu nuo kėdės. Toks ugly. Žinau, same. Nu tai žodžiu, žmonės, pratęsiu video, kai jau bus susirinkę žmonės ir ten bus likus tą minutę. Ai, ne, liko 110 sekundžių, tai kai liks 10, pradėsiu vėl filmuot. Tai ką, susitiksim po jum po sekundą. Akiai žmonės, biškį nepastebėjau, kad jau liko 10 sekundžių, kažkaip labai greit užlekė. Nes kai jį prisipildo, lieka 20 laiką. Ir kaip aš sakiau, ten yra ta kosminė lėkštė. Kaip ten? Ai, skraidant lėkštė, va. Pamiršau, kaip vadinasi. UFO. UFO. Identified. Tas tiesiai ant mano arno nukrito. Tu šaizė, koks tas šitas villageris atrodo. Čivakas arabiškų tuo apsiausto apsirengęs ir tokios sakės šviečia. Eik tu savo. Nu, paskolinti man hijabą. Kai čia arn generatorių pilna? Ir jo galva aišku tuščia vidurė. O man bus atskiras iron generatorius? Jo, čia kiekvienam iš mūsų bus atskiras. Ok. Nežinau, kodėl lagas, bet aš varu. Todėl šiek tiek susimažinsiu čenkus. Ok. Aš nieko neįjungęs atrodo. Imti, kai išjungiam. Ok. O, dieve. Ok, tai žmonės, nežinau ką aš norėjau pasakyti, pasakęs ok žmonės. Norėjai pasakyti, kad villageris very ugly. Ne. Nu, kažką aš norėjau sakyti, nu žodžiu. Žodžiu varau vidurį. Tai gal žinot tokį youtuberį, aš nežinau jo youtube'o neimo, bet jo vardas yra Adas. Ir jis su The Martis HD filmuoja, gal netyčia žinot. Tai aš su juo planuoju... čia kirvį galima nusipirkti gerai. Ir jis dylina damage'ai gerą. Ai, tai žodžiu grįžtu. Pritamos, tai gal jūs jį žinot, tai su juo mes filmuosim game'ą, kuris vadinasi Dead Island. Dead Island Erupted. Tai žodžiu dviese filmuosim. Nes šiaip filmuotume ir su Marčiu, bet jo kompui labai didelės problemos, dėl to jam reiks
Dėl to jis pirks atskiras dalis ten, nu žodžiu, taisys kompą ir geresnės dalis pirks, o per tą laiką teks palošt mum dviese, taip. Tai, tai ką žinau, gal kokį savaitgalį jau laukit naujų serijų. Pats laukiu žiauriai. Turėtų būti įdomu. Man. Šiaip aš to geimą nesu bandęs žaist, tai labai įdomu man. Blokų, airono šiek tiek pasiemam. Kaip ten O kur viskas mūsų veikia? egas? Aš dar jo nemačiau. Rimtai? Ok, varom. Čia egas. Tu kirvi pasiemęs? Nu, aš vis laik būnu. Nu, early tai jie apsimoka kirvim, bet vėliau tai diamond šitas ordinas geriau. Pagal mane. Pastrauk. Pastrauk, pastrauk. Eik į vidurį, o aš pastačiau ten. Okay. A deimantų parnešiai? Ne. Ne, nevykėlis. Pala, man paėst reik. Kur čia? Ai, va čia vidurys. Tik kad tu ten nepilną pastatė. Kaip tu Rimtai? galėjai? Nepilnas ten? Why you do this? Ai, man Tai tipo nušok ją. šokt. Man šokti apačią, eik tu šikt. Kaip aš po to užkilsiu? Nežinau, gali grįžti Ai, pasakyti. čia nematoma. Kai žiauriai stiklas atrodo. Aš čia užsimušiu. Nežinau, kaip po to užkilsiu. Bet jeigu negrįšiu, perduok mano žmonai ir vaikams, kurių aš neturiu, kur juos myliu. Kad tu jų nemylėjai, supratau. Radau draugą, kuris mane nekreipia dėmesio, kol aš deimantus pasimsiu. Gal tai ne mūsų tymeitas, nemanai? Ne, jis pink. Ai, jo, jis pink. Ok, šiaip rinksiu deimantus dabar. Čil. Ok, 4 yra. Nu, penkta. Čia stiklas. Ja, stiklas. Deimantai. Kai čia daug deimantų generatorių? Žiauriai. Tenai, Aš rink jau visus. 21 deimantą turiu. Jei, parnešk 35. Ne, Ok. pala. Mes 5. upgradinsim generatorių, ne tau šarvus gaminsim. Žinau, tai va 35, 5, 10 ir 2. Ai, tai reikia. Sorry. Kiek? 5, 10, 40 va 5. deimantų. Ai, kem 5. Ok, be problemų jau turiu tram 7. Tai iš pradžių reikės tą generatorių surast. Jo. Davai surask. Dabar. No, okay. Čia yra 3 diamond generatoriai, tiesiog lakstai per juos renki. Sprendžiu, aš dabar renku obsidian, kad galėčiau padaryti Ai, nu visą tą. ok. Renki goldus. Bet surasiu greitai. Ar žmonės, kaip matot, man šiek tiek lagina, tai aš ne... Tiesiog atsirado vienas kaimynas nusipirko intiką, kuris įsėdo į mūsų kanalą. Ir, nu, turiuomenį, ne mūsų modemo kanalą, bet, žinot, intikai... Nu, tiesiog yra tokios linijos, kaip ryšiai. Tai žodžiu, dar vienas kaimynas į tą įsėdo ir jo nors ir silpnesnis Wi-Fi'us, bet... Silpnesnis modemas, bet jis šiek tiek užgožia. Tai... Kad mes vieninteliai pasistatę į vidurį esam ir jie statos link mūsų, o O, reik pagalbos. aš turiu 86 deimantus. Žmogau, kažkas link mūsų statos, aš tik ką pamačiau, beveik jau iki mūsų ego buvo Eik dar. užmušt. Aš ateinu. Negaliu. Kaip tu iškilsi? Aš parbėgu su šiam 4 ir 28 deimantais. Kaip tu iškilsi, aš galiu tavęs paklausti šitą. No idea. Ai, užkilau. Gerai. Čia, Kaip? easy. Kaip? Ai, rimtai man palagino ir dėl to aš nepadariau parkūro savo. Ai, ai, ai. Čia reikia blokų, kitaip tu esi užstrigęs. Tu turi blokų? Jeigu ne, aš tau galiu nunešti porą. Ne, Stek. aš turiu. Ir čivakui sušelpiau. Kad tik jis būtų likęs čia gyvent. Ir dabar aš tikiuosi, kad man pačiam užteks. Tu žiūrėk, kad Aš mūsų... žiūriu. Gerai. O, gerai, dasikasėm. Viskas gerai. Dabar bežalink ir nupirk du obsidienų, okei? Aš... Okay? O Ai, nors kiek nereikia. obsidienas kainuoja? 10 goldų, reikia tik vieno, ne Ne, tai aš dviejų. 4... Nu, 4 galiu. Vieną nupirk. Ok. Ir turiu šiam 4 ir 28 deimantus, kaip sakiau, jeigu negirdėjai. Tai man duok 20. Upgradinsi generatorių? Ne. Išmokau generatorių į kem. Kur generatorius? Nežinau. O, radau.
Kur? Čia. Man atrodo, kad neturadai. Žmogaus, taigi goldo nupirk, nes jeigu mes nepabaigsim obsidian, jis jau pareina. Neberūpi jau tas tiesiog Okei, diamond. okei, okei. Ką tu duot? Goldo. 10 goldo. Nupirk obsidian ir ateik. Aš iškirsiu, tu turėsi padėti. Nes čia jau status tiesiog. Kur mūsų egas? Ten spėja. Jo, okei. Nu, kur? Kirsk. Kirsk greičiau. Ten iš galo pareinu. Va čia, va žiūrėk, čia. Nu, dėk. Ku, ką? Obsidian padėk. Va. Šaunuolis. Viskas? Ką, laikas atkirsti čuvakus. Kai čuvakui nepaėjo. Aš čia pabūsiu, tu man nupirk arinsą tokį ir sau nusipirk. Aš varau diamond generatorių iš upgradeant. Nu, bet vis tiek liks arinsetams. Pala, kur tas diamond plin? Reikia mum užlipimą pasidaryti. O, gerai. Ir mūsų generatorius max. Man beveik ir tą kitą po jo numest. Tu pasakyk, jeigu jis praeis, okei? Aš ateisiu pagelbėt. Žmogau, mes turim full obsidian, jam be šansų tiesiog. Bet vis tiek nenuik. Čuvakas vėl status. Gerai. Ką, vaikas. Turi pikeksą? Lol. Kas buvo? Jie šovė iš lanko ir numušė. Okei, setus nuperku. Pala, kaip čia setai? Ai va. Iron. Vėl pareina tie čuvakai. Rimtai. O šildui tai neužteks man. Ai ne, užteks man šildui. Vėl nukrito tas. Vėl numušė. Šildo nepirksiu, okei? Okei. Vis tiek nenaudotume. Jis tipo pastatė naują bloką, aš užkirtau tavo iš jo, tada jis bėgo atgal, pamatė, tada pašoko vietą ir aš nukirtau tą, ant kurio jis buvo prieš tai. Kai jie žiaplė. Bėg greičiau mes. Čia buvo, ai ne. Okei. Tin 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 tin. Kietai žiūri, tas mano texture pack'as žiūri kietai atrodo. Okei, pikeksą pasiemu. Dabar tu ten gali saugot, aš varau vidurį. E, blin, aš deimantų norėjau parinkti, kad mum pilnus įrankius duot. Gaut. Aš tą padarysiu. Aš nesuprantu šitų, oi, pas mus kažkas pareina. Tai, iš kur? Iš vidurio, aš su leather setu pamatė mane ir pabežalino staigiai. Bet taip realiai staigiai. Darom trepsus airono. O, draugas vėl atvarė. Kas čia per hakai pas jį? Aš vėl numečiau čuvaką. Aš nukritau. Nu tai? Modet. Aš tau galiu duoti 9 deimantus, kuriuos turiu. Nereik, jau kas. Leather servus. Aš tiesiog pasirinksiu iš generatoriaus. Mūsų vis tiek jau trečio, ne? Va, čia 10 buvo deimantų. Trečio. Nu, man įdomu, ar jis puls, ar ne? Nemanau. Jis jau 3 kartus numestas. Tu tik žiūrėk, kad pas mus iš vidurio nepareitų, okei? Nu, nelabai galiu aš žiūrėti visko. Okei. Nes tas čivakas vos tik aš apsisuku, jis bėga čia. O, gerai, jis kažkur išėjo. Pagaliau. Galiu bėgti maisto nusipirkti. Okei, šiek tiek maisto pasipildžiau. Vėl varau. O, įsidrasino vėl. O, čia bokštelį kažkokį turim. Bet jį užlipti neišėjant. Dėja. Ai, užlipau. O, draugas. Draugelis. Žiūrėjo. Tas jau mūsų čiukčia su šildu ir taip toliau. Blam, man įdomu, ką jis darys. Kas buvo? Vėl numečiau čiuvaką. Apgalėtinį jie jis įrantų. Jis toks durnas. Jis tipo padeda bloką, atsitraukia, kad tipo, jeigu aš kirsiu, pamato, kad aš nekertu. Prie užlipanto bloko aš jį nukertu. Čia, žinai, protingiausių žmonių.
Top 10. Okei, aš galiu stebėti ir vidurį ir ten. Bet čivakas ten enchanted pikeksus perka. Taigi žmogau, 3 gold tas pikeksas kainuoja. Ne, jie diamond enchanted pikeksus perka. Tada 10 gold. Aš labai tikiuosi, kad jie lanko nenusimėti. Mesk 2 šitus. 2. Ką? 2. Na gerai, mesk 2 diamonds. Nežinau, ką tau reikėjo, tai išmečiau viską. Goldo tik dar vieną išmetai. Aš tau duosiu. Goldo tik vieną, sakau, išmetai. Nu, tik vieną turiu. Leather šarvus dar galiu. Na, reik man jų leather šarvų. Pikekso neturiu, ką man šitas obsidien daryti. 19 deimantų. Aš tavo atnešu biški defens priemonę. Kaip provokuoti priešus? Stop, stop, stop. Nu, nu, nu. Čia punch vienas. Opa. Geriau skristų. Nu ką. Iš lanko vis tiek šaudyti nemoku. Tiesa. Op. Vis dėlto pataiku. Jie tiesiog stovi ten, aš nesuprantu. What the fuck, jis vėl nukrito. Jis toks durnas. Nušovė. Aš. Ne, jis nukrito. Wow. Šoviau jį ir jis tada apsisuko ir nukrito. Wow. Gal man strėlių dar atnešt? Nes ne, aš jis greitai šaudysiu. Ok. Pasistengs. Boom. 16 strėlių liko. Greičiau, man reikia amunicijos. Oh, eliminating, vaikai. Žiūrėj, dabar jie pamatė, kad aš nuėjau ir toj bėgsą čia. Okei, okay, bėgu aš taigi į savo vietą. Bet aš tos treliu dabar negaliu atnešti. Ne, nevykeliai praleidu savo progą. Rimtai? Jep. Gold strėlė? Ta prasme, gold strėlė. Nu čia atsirado papildomų strėlių. Kas? Kas? Pavyzdžiui, spectral arrow. Nu ką jinai daro? Kai šaun, tiesiog lieka toksai pavidalas žmogaus to, į kurį šoviai. Nu. Ir tu jį matai, kad reikia kuris pasislėpti. O. Kokias 2 sekundės. Kietai. Gali man kirvę deimantinę. Žmogau, aš tik deimantų neturiu, aš dabar pats savo turiu kažką nusipirkti. Lanką, pavyzdžiui. Dar be lanką. Tu eik pakembinti, okei? Okay? Aš varau staigiai. Aš strelių neturiu. Aš, nu, neduosiu. Man reikia jau. Varau nusipirktum 5 strelės. Bet žiūrėk, kad jie neateitų, okei? Okay? Aš per tą laiką noriu pasimti. Sau 20 deimantukų. Jie net nežadait. Je, yeah, aš tavo irgi. Iš viršaus. Kažkaip nieks mūsų nepuola. Ir kiek aš jau laiko filmuoju, jau 15 minučių. Biški bus per ilgas? Ne. Ne, nebus. Tikiuosi. 3 tymės liko. Ok, turiu 20 deivantų. Pirku. Varau goldą pasimt, kad strėlių gaut. Ai, paprastą strėlę pirksiu. Nereikia man kažkokių upgrade'ų. Aš pripratęs prie seno Minecraft'o, nereikia man upgrade'ų. Na, okay. Kaip noriu. Op, diamond kirvis kalės. Ramiau su žodžiais. Aš dabar... Užsilipu į mūsų gynybinį bokštelį ir jis ten šaudysiu. Tik reikia pasidaryti, kad manęs nenumuštų. Aš planavau varyti vidurį, tai pamačiau, kad neturiu pikeksų. Galiu tau duot. Nors ne, ne, man reikia prieš tą čivaką. Tai aš pasiimsiu pats. Vita, pala, kokie čia yra spalva jų? Kaip galima pasakyti? Ta prasme. Kaip žinot priešų spalvą? Va šitie, kokia spalva? Yellow arba green. Gali būt, kad jau eliminated. Bet jeigu sakai yellow. Arba orange, okay, arba green. Jolo, varom pas juos. Matai, tenais toks yra rutulys. Ja, tai greičiausia, kad jie eliminated yra. Nes ten labiausiai žalia. Čuokas tumdosi. Aš vos nenukritau. Žmogau, užtinka verk. O, draugus matau, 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 matau. Laikas žudyt. Ei, ne, čia. Ne, draugai. Ne.
Ne, gaidys. Aš iškasiu obsidieną, jis sunaikino egą. Koks skirtumas, žmogau? Ai, tai O, jie mes abu. vieninteliai su egu. Ką? Mes vieninteliai su egu. Jo, tai žiūrėk tu, žiūrėk mūsų beisą. Aš matau, kur tie priešai yra ir jie su leather šarvais, tai aš varu tiesiog pas juos Nu dabar. jo, jie per daug kartų nukritę, kad kažką geresnio nusipirktų. Ne, aš neko apie tuos kitus. Aš irgi matau. Jie visi midė. Jep, dėl to aš ten ir esu. Ateinu. Tai jie iš viso trys. Bet midė tik du. What? Aš sneaky, sneaky. Tu, tu, tu. Tave užmušė ar kaip? Ja, nukritau. Valdėt. Ir vėl. Matas mūsų tymytas irgi numiris. Gal tu nori nueiti vidurį, tada jeigu visi numirsim, nei vins nieko neturėsim. Plius jie dabar kempino viduryje, gaus Viduryje, airan kur dalykus, aš? pasakiau užmuš. Ai. Tiesiog varyk, kol in, jie nei lankų nieko neturi, suvargi golden apple ir varyk. Man tai lagina, aš Neturiu aš nieko. golden apple. Nespamink. Žinau. Hi. Užmušė mane. Bet jinai maža, aš paturiu. Reikėjo man golden apple nusipirkti, būčiau juos abu užmušęs. Tu neturėjai? Ne. Tik tu nejuokavo, kažkaip kitaip nebūčiau miręs. Reikėtų biški. Reikia atkirsti tą jų tymę, užkniso jie mane. Jep, aš to įvarysiu. Tai jis dar ginklą nusipirko. Tau gal irgi nupirk ginklą? Ok, jeigu ne kardą. Na, tau išmečiu. Ačiū. Aš savo irgi aksį nusipirksiu, nes kai man lagina, man geriau sukirsti lėčiau, bet po daugiau damage'o. Reikia man pasilikti ir iš lanko šaudyt, o ne eiti taip all in. Nes aš skrisdamas daugiau damage'o pasidariau. Už tada varju tik po vieną visų liko, supranti? Jep. Tik tu žiūrėk, kad mūsų ego nepaimtų, okei? Tai tu žiūrėk. Plius jie dar net nesistatė iki mūsų ego, tai viskas okei. Uuu, tas žmogus bėga į savo beisą. Tai eik nužudyt. Follow'inu. Ai, dabar ilgai turėsiu kempint. Čia tuos deimantus. Sneaky, sneaky. Liko tik orange. O kur te orange? Nežinau. Aš tik žinau, kad plaušopinos. Nu, nukirtau jį. Žodžiu, aš diamond tą kirvę nusipirku. Golden apple ir viskas. Varysiu. All in. Jeigu mes neturėtume mego, tada dažnai aš nušokčiau. Tiesiog mane eliminėti. Nu, to aš to pasakyčiau, kur jis yra. Bet... Ir tada man nepavyktų jau užmošti. Tiesa. Maistas, golden apple... Ne, bet kur tas čiuvakas yra, aš nesuprantu. Ok, golden apple 12 turiu. Taip, šitaip, šitaip. Čiu jūs haidina, kaip ir mes... Suprantu, aš tą grįšiu. Kur jis galėtų būt? Nu žmonės, sorry, kad toks ilgokas video ir spėjau, kad pakankamai nuobodus. Bet ką padarys ir žmonės... O, aš matau tą žmogų. Ok. Nieko nepadarys. Žmogus mirs, jeigu lanko neturi, prašau, neturėk lanko. Nu, reikia tik žiūrėti, kad jis lanko neturėtų. Kitai man šakės.
Prašau, neturėk lanko. Neturėk lanko, neturėk lanko. Okei, aš peršoku čia, suvalgau Golden Apple. Okei, GG. Okei, tai žmonės, ačiū, kad žiūrėjot. Tikiuosi, jums patiko. Jeigu patiko, paspauskit like mygtuką. Jeigu nepatiko, nieko nespauskit. Na, aišku, gali dislike, bet... Nu, žodžiu. Tai video pabaigsim be pathetic. Aš, aišku, kubileto negavau. Ką tai dar kartą, ačiū, kad žiūrėjot. Ir jeigu patinka mano darimi video, subscribinkit. Tikrai būsiu dėkingas. Ir laukite kitų video. Ir iki kito karto ir geros dienos. Iki.